Aš dabar prisimenu, tu taip gražiai pacitavai čia kelias knygas. Man vis labiau kažkaip aš grįžtų į žiedų valdovo istoriją. Vat žiedų valdovo Tolkino istorija yra krikščioniškos ir draugiškos Europos istorija. Ir jie tenai, kai svarsto, ką daryti su to žiedu, kai sutinka, kad reikia jį įmesti, sakykime, čia, žiedas galėtų būti kokio nors, nežinau, brandulinio ginklo metafora, kad mes jį galėtume sunaikinti, kad jis tiesiog niekam netitektų. Jie svarsto. O kodėl negalima, pavyzdžiui, to žiedo atiduoti kokiam nors žmonėm? Žmonėm negalima, nes žmonės yra silpni. Jie yra labai pažeidžiami ir jie tikrai nesusitvarkys. Jos žiedas nugalės, o ne jie žiedą, ne. Gerai, negalima žmonėm. O kodėl negalima elfams, kurie yra nepažeidžiami ir stiprus? Kodėl negalima duoti išminčių? Kodėl negalima duoti Gandalfui, kuris taptų galingas? Dėl to, kad žiedas patekęs pas stiprų, pavers jį Sauronu. Nesvarbu, kas jis toks buvo, nesvarbu, koks jisai, kokioje gėrio pusėje buvo, ir kokia jo buvo spalva, ir kokie jo buvo įsitikinimai, žiedas nugalės. Ir tas žiedas, jisai visą laiką tą ir daro. Tasme, jeigu mes imsim, nežinau, bet kokią istoriją, antras pasaulinis karas, tas pats Tolkienas sūnui, kuris kariauja antram pasauliniam kare, rašo laiškus ir sūnus jam sako, žinok, nu, bambilinam čia tą Vokietiją žiauriai. Tosime, Vokietija, kuri jau yra pralaimėjusi, kuri jau yra parklubdyta, kurios pralaimėjimo niekaip negreitina tie visi ten bombardavimai ir visa kita, bet jie bombarduoja dėl to, kad prisigamino bombų. Tosime, nes jie turi, nes staiga jie įgyjo va tą žiedą. Tosime, tas, kas įgyja tą žiedą. Tai mes, vakarų pasaulis, tą žiedą turėdami, net nepastebėjom, kad kažką nuskriaudėm. Net nepastebėjom, kad elgėmės arogantiškai. Mums netrodo. Galbūt yra dabar netgi per daug to kalties jausmo, bet visas tas likęs pasaulis, ypač ir tai, ypač pietus, globalus pietus, taip ar jie yra vadinami, ne? Tasme, jie sąžiningai galvoja, kad kai ta sistema pasikeis, o jinai tikrai turi būti pakeista, nebegali būti Amerikos ir Europos vadovystės dėl to, kad Europa yra moraliai degradavusi, amerikiečiai yra praradę autoritetą ir teisę būti pasaulio vedliais, kai ta sistema pasikeis, bus atstatyta istorinė teisybė. Bus apsisukęs laiko ratas. Ir mes busim nustumti į kažkokią kitą vietą, kurioje prarasim patogumo vietą, kurioje prarasim saugumo jausmą, kurioje mums reikės galbūt susitvarkyti su kažkokiais jausmais ir emocijomis, kurioje galbūt mus kas nors bus nuskriaudęs, kurioje mes turėsime papildomų minčių ir turėsime papildomų priežasčių galvoti, būti vieningi ir sirgti ne tik tais už krepšinio komandą, bet už savo pasaulį, kuris vis dėlto buvo geras, tik tai mes jo nesugebėjome įvertinti tada, kai turėjom apie pilnas šiknas agurkų. Perspektyvas, tu čia kalbėtum, įsivaizduodamas greitį įvykių šiais laikais. Aš manau, kad karas ateina greituoju laiku į Europą. Ir kuo labiau jinai nenori, to greičiau jis pas mus ateis. Tu dažnai lygini Putinas su Hitleriu ir ar tikslu istoriškai lyginti SSRS aborto liekanas su Trečiojo Reicho apskritai? Žinai, kaip pagalvoji. Kaip pagalvoji, tai ką dabar daro Putinas, yra to karo pasekmė. To taip pasibaigusio karo pasekmė. Jeigu jis būtų pasibaigęs kitaip, tai viskas dabar būtų kitaip. Čia tarp kiek aš labai rekomenduoju pažiūrėti, YouTube yra toks filmukas, kur Hitleris buvo nuvažiavęs pas Mannerheimą pasveikinti jo su gimtadieniu ir jie ten susitiko traukinį, pasikalbėjo gražiai ir visa kita ir ten tokia buvo, žinai, radijuška ir tas suomis, kuris įrašinėjo, po to, sako, baigiam čia viską, jis neišjungė tos radijos. Ir ten yra 11 minučių Hitlerio, iš esmės monologo, kaip jisai ramių balsų, jūs niekur negirdėsite tokio Hitlerio balsų. Ramių balsų kalba apie ten Tarybų sąjungą, apie karą, ten ir visą kitą. Siūlau labai paklausyti, kaip skamba toks, kaip sakant, žmogiškesnis Hitleris. Nu, bet
Aš šiandien rašiau tokį pasažą ir pats pagalvojau, žinai, kaip jis man prie, nu įsivaizduok. Vakarai dabar su Putinu žaidžia partiją kaip šachmatose, kurioje Putinas šachuoja ir žaidžia baltaisiais, o vakarai sako, mes iš karto pasakom, kad iš vis niekada nešachuosim. Iš karto pasakom, mes tik ginsimės ir bandysim atsakyti, kiek tik galim ten taip. Tai vadinasi, tai yra žaidimas, kuriame Putinas sprendžia kada, kur, kaip, ar pulti ir žino, kad jo niekada, niekur, niekaip, niekas nepuls. Jeigu Hitleris būtų turėjęs tokias sąlygas, jūs įsivaizduojate, ką jis būtų padarę šitą pasaulį. Tausime, tu gali daryti, ką nori, o tau niekas nieko negali daryti. Ir kol vakarai neperžings vat šitos lenkščio, mes negalėsim kariauti šito karo. Aš manau, su priešu pasisekė, nu, vis tiek Vokietijos nu, tautos industrialumas, tvarkingumas, net ir holokausto organizavimas iki tokių klaikių schemų, nu, mes lyginam visgi su stepių klajokliais, kurie kažkaip istoriškai nu, yra atėję į šitą laiką ir ką jie gali, tą jie gali. Nu, man atrodo, visgi mums labiau sekasi negu 20 amžiaus vidury. Viską keičia atominis ginklas. Matai, jeigu atominio ginklo nebūtų, va čia yra didelis paradoksas. Kažkada mums atrodė, kad atominis ginklas užbaigė tos karus, nes mes va turim ir niekas mūsų negali užpulti. Ir kurį laiką ta siena mumis saugojo, bet dabar jėgos šitoje vietoje lygios. Ir klausimas yra, kas labiau turi ką prarasti. Ir va jie iš stepio atėję visą laiką turi kažkaip mažiau ką prarasti, supranti? Ir vat šitoje vietoje mums neišeina būti lygiais. Vakarų baimė prarasti, baimė susisprogdinti, neleidė. Tosme, buvo momentas šaltajame kare, kada šešto dešimtmečio į pabaigą amerikiečiai įgijo pranašumą. Jie tiesiog sukūrė technologijas, kurios leidžia jiems nuskraidinti tas raketas, kur nori. Galim sprogdinti Tarybų sąjungą, pro kur norim, ir sovietai neturi galimybę atsakyti tuo pačiu. Arba neturi galimybę atsakyti adekvačiai. Ne? Ir tuo metu Tarybų sąjunga turėjo gal kokį trigubą pranašumą karių atžvilgių, ten technikos karinės Europoje, konvencinės prasme. Tankai, lėktuvai, ten kareiviai. Ne? Ir vakarų pasakymas buvo labai paprastas. NATO principas buvo toks, gal jūs ir turi tą konvencinį pranašumą, bet žodžiu yra taip. Jeigu jūs pradėsite invaziją į vakarų Europą, mes be jokių užuolankų, be jokių atsikalbinėjimų, be jokių papildomų perspėjimų iš karto jums pasakom. Paleidžiam visą branduolinį arsenalą, kurį turim jūs. Ir tai buvo siena, dėl kurios karas neįvyko. Tai yra siena, kuri dabar turėtų mums irgi saugoti. Mes galėtumėm tą pasakyti, ne? Bet dabar atvirkščiai yra. Dabar mes turime pranašumą lėktuvų, tankų, kariuomenės prieš šitą apdaužytą ordą. Ir jie nuolat sako, mes tuoj paleisim viską, kad turim, nes jie galvučių turi daugiau gerokai, turbūt už bent jau NATO. Jie turi galvučių daugiau ir dabar jau tas branduolinis karas nebėra, nu, yra susinaikinimo, abipusis susinaikinimas, bet tavo pirmas sakinys visą laiką, žinai, ypač čia va šitoje studijoje Šalgio paklausau kartais, žinai, vat, mes pažeidžiam labai svarbu karo principą, mes neįvertinam priešo. Iš tikrųjų, priešas yra stipresnis, negu mes atrodom. Dar mes tai darydami visą laiką pervertinam save, nes labai dažnai yra toks motyvas, kad, nu kaip, nu aišku, ta Europa vėluoja, nu aišku, ten toks mes nereaguoja, arba tenais per mažai reaguoja, bet jeigu tik tais reikės, čia žinai, čia tiek yra pinigų, čia tiek yra žmonių, čia tokios technologijos, pys, sutvarkom ir pasodinam tos barbarus po stalu labai greitai. Bet tada, nėra tokių stebuklų tas metu. Kariauti moka tie, kurie kariauja. Taip. Kariauti tie, kurie žūtbūt stengiasi išvengti kariauti, nemoka, nenori. Ir Rusija, va dabar, va, jie tiesiog, pas jos įvyko psichologinis lūžis. Jie perėjo į karo ekonomiką dėl to, kad pas žmonės Rusijos įvyko susitaikymas. Taip, mes nesame tokia šalis. Mūsų tokia
yra valstybė, mūsų tokia yra imperija, mūsų tokios yra vertybės ir mes jiems visiems parodysim. Jie perėjo, jie gamino tankus, raketas, jie ruošia naujas divizijas, jie ruošia naujas armijas, naujas karinės apygardas, jie viską daro dabar. Jie gamina 3 kartus daugiau artilerijos pabūklų, negu visas likęs NATO pasaulis kartu sudėjus. Ir tada, kai kažkas pasako šitą skaičių, tada, žinai, prasideda pas mus, nu gerai, čia reikia padidinti 2027 metais pastatyti daugiau ta. Robertai, ar visa tai, ką tu dabar sakai, nėra pro mūsų mentalinės apsaugas pralindę tam tikri signalai, kuriuos jie norėtų, kad mes gautum ryšim su rinkimais, Avdijivkos paėmimu. Ir aš kai va tą girdžiu, kai mes sakom, vakarai tokie yra nokie, o štai va Rusija, nu toks truputį Nu, dūgino realiai variantas, kad, nu, nėra šansų, nes jūs esat pasmerkti, nes jūs esat nueinantis, o mes ateinantis. Ne, mes nesame pasmerkti, mes turėtumėm į tai reaguoti, o mes nereaguojam. Mes sakom, ne, tai jie, ta prasme, jie tiesiog yra silpnesni. Matai kaip, yra dūgino visos šitos naratyvas ir yra frontas. Jeigu tu nuvažiuosi dabar į frontą ir pabūsi ukrainiečių šitame ir suprasti, kad jie gali atsakyti į vieną. Taip, į 10 sviedinių vienu, tai tada visas tas Europos pašnekėjimas, kad mes, kai norėsim, galėsim, jis nieko nereiškia. Jeigu tu gali, tai tu duok Ukrainai taip, kad jinai galėtų vakarietiškais ginklais apsiginti. Čia yra, žinok, matai, čia didžioji veidmainystė, į kurią aš nerandu atsakymą ir nelabai suprantu, kaip žmonės jos nepastebi, yra tokia. Vakarai nenori, kad Ukraina laimėtų šito karo. Bet ne dėl to, kad čia kažkoks blogis gyvena vakarietiškose galvose, o dėl to, kad jie nesugalvoja, kas tada būtų. Nes Ukrainos pergalė prieš Rusiją reiškia, kad Rusija turi aišku pagrindą ir turbūt labai didelę pagundą padaryti tai, ko vakarai labiausiai bijo. Na ne? Mes žinom ką visi, ane? Ir tai yra, kare tu turi turėti tikslą. Vat jie turi tikslą sugražinti imperiją, pasiimti Pabaltiją, pasiimti viską, ką turėjo. Jie turi tikslą. Ir kad ir kaip tai būtų, jie to tikslo siekia ir dėliojasi ten į lentynėlės. O mes turim tikslą. Neleis tikslo įvykti, ne? Nekariauti su jais, supranti. Tai, bet kaip tu gali laimėti karą, prieš kurį tau skelbia tavo priešas? Jeigu tu atsisakai su juo kariauti, tasme. Ką, aš visą laiką klausiu, tasme. Vakarai. Nu gerai, ir tavęs paklausiu, tu protingas žmogus esi. Koks yra pergalingas šito karo scenarijus? Nes karas Ukrainoje yra karas prieš visą vakarų civilizacijos sistemą, prieš visą tvarką, prieš tarptautinę teisę. Dėjau aš ant tos jūsų tarptautinės teisės, dėjau aš ant jūsų tos tvarkos. Aš dabar kariauju. Kaip jūs mane nugalėsit? Aš kažkaip kabinuosiu į vieną frazę, kuri buvo nuskambėjo turbūt po pusmečio nuo karo pradžios ir aš kažkaip ją pačiupau ir Bidenas pasakė, this is a long drag, savo tokiu seniokišku palingavimu. Ir aš pagalvojau, ką tu turi meni, žmogau? Ar čia, tu čia tiesiog taip pasakė? Jis pasakė, čia ilgai bus, čia ilgai. Ir aš tada pagalvojau, ar jie čia ruošiasi iš to kamulio orą išleidinėti po truputį? Aš pagalvojau, oho, kokie architektai ten sėdi, reiškia, tuose visose pentagonuose, CGA ir taip toliau. Galbūt yra noras, nu, ta Rusija taip, vat man, pavyzdžiui, dabar atrodo tie visi naftos įmonių bombardavimai, juodosios jūros baseinų išvalymas nuo to rusiško laivyno, kaip galbūt vėliau, kaip apie Enigmą kurs filmus, kad kažkokie gudrų žmonės pagaliau rado būdą, kaip rusams nuleisti kraują. Ir tokiu būdu... Nu, mes vėl ieškom stebuklingo kažkokio, žinai, raktelio, kur įvyks kažkoks stebuklas, žinai, atplauks, atskris juodoji gulbė ir išgelbės tą pasaulį. Bet čia planas galbūt. Nes jeigu tu duosi ginklus, kaip jie sako, arba uždengsi dangų, kaip čia visi ragino pradžioj, tai tu gausi tą atominę bombą greičiau negu tu mani. Jie to bijo, natūraliai bijo. Nu, tai gerai, tai pagal šitą scenarijų, žinai, jie išgriaužta Ukrainą. Ir tada imsis mūsų. Ir kai jie imsis mūsų, kas pakeis vakarų baimę bijoti to ginklo, kai jie sakys, žiūrėkit, mes dabar, nu, biškį čia pasimsim Lietuvą dėl to, kad mums labai reikia sujungti su Kaliningrado kraštu ir šiaip ta Lietuva mums priklauso ten pagal istorinę teisę. Šiaip tai mes nenorim piktis čia su visokiais vokiečiais ir visais kitais. Tai scenarius yra tas pats. Tu esi bedugnėje, kurioje šitas dalykas vyksta be galo. Be krašto. Čia yra šantažo scenarius, kuriuo metu vieną kartą pasidavęs, nebeturi kelio atgal. Ir jie, nu, tasme,
Arba mes kalbame apie tikrasias raudonas linijas, kurių mes įsivaizduojam, kad jos yra Ukraina, o jie įsivaizduoja, kad jis yra ties rytų Vokietija, pavyzdžiui, nu, su Lenkijos pasieniu. Tai mumis džiugina, kad raudona linija yra ties rytų Vokietija. Tai reiškia, kad jie Putinui gali ir tikti scenarijus minimum, nužygioti iki rytų Vokietijos. Gal jam ir tiks. Po to galės daryti visi kiti, jam, žinai, netiek daug liko gyventi. Bet mums šitas scenarijus netinka. Mes galvojam, kad vakarai yra civilizacija, kuri kovoja už savo vertybės, kuri gina savo šeimos narės, kurioje yra ne tik tai teritorija, bet ir įsipareigojimai, garbė, brolystė, demokratija, mūsų bendri visi įsivaizdavimai, kaip turi būti pasaulis. Kad jie negali tiesiog, nu kaip čia pasakyti, susigūžti ir nekreipti dėmesio ir bijoti tų bombų ir nesikišti, kai mumis jie pasiema ir prievartauja. Nu, tada vadinasi, mes esame šeimoje, kurioje visi apsimeta tuo, ko nėra. Supranti? Čia vat yra labai labai svarbus dalykas tasme. Ir kai mes brėžiam tas dvi trajektorijas, primityvaus, kerštingo, nelabai efektyvaus pasaulio žinojimą, ko jis nori, ir rafinuoto, linkusio į pramogas, į malonumus, į pasitikinčio savo technologijomis, ilgojo perspektyvoje šitų dviejų pasaulių nu, galimybės, ko egzistuoti. Jie vis tiek turi kažkurį įveikti. Ar tu manai, kad jie gali šalia toliau savo būti, tarkim, paukoja? Nu, mes jau nebekalbam apie savo likimus, bet apskritai apie vakarų tą 500 metų dominuojantį pasaulį ir va tokį grįžtantį iš tamsos barbarų pasaulį, kuris sako, palaukit, šteks. Ne, tai ratas yra toksai, kad kai barbarai nugali civilizuotą pasaulį, po 4 kartų barbarai nebeprisimena, kad jie buvo barbarai. Ir tada juos pradeda versti kiti barbarai. Matai, čia gudriam istorijos protė, iš tikrųjų, tai Rusija yra, dėl ko man labiausiai liūdna yra. Rusija šiaip yra silpna žaidėja, tasme, jeigu imtumėm pasaulinį lygmenį, jeigu Europa būtų žaidėja, tai būtų žymiai rimtesnė žaidėja, ne? Ir yra rimtesnių žaidėjų už Rusiją. Ir gudrusis istorijos protas, man atrodo, žinai, Rusija yra pavertęs traukinio lokomotyvų, kuris važiuoja, kuris patikrina visas mūsų skilės, kurias mes turim, ne? Bet DDCC sėdi ten ir viską mato. Ir po to pasims viską, kaip sakant, be didelių kraujo investicijų ir ta Rusija irgi atsidurs paraštėse. Tai, kad jie gali nugalėti Europą, nereiškia, kad jie yra stiprus. Tai reiškia, kad Europa tiek nusigyveno, kad net prieš Rusiją nebegali atsilaikyti. Taip. Ir pagal tą principą tada ta Europa to ir nusipelno. Bet Rusija irgi, Rusija, manau, kad yra laikina žaidėja. Žinai, vat vakarai amžinosios taikos tą idėją, ne, tą šaltojo karo, ne, savo tvarką, kurią įvedė po antrojo pasaulinio karo, toje dalyje, kurioje įvedė, išsaugojo 50 metų, galų gale netgi kažkokiu būdu jų priešas tiesiog merdėjo ir nugriuvo, ne, ir išlaikė. Tai manau, kad jeigu Rusija šitą karą laimės, aš manau, kad jinai neturi šansų išsilaikyti 50 metų. 50 metų tipo, pavadovauti visam šitam mūsų žemynui, jinai neturi nei jėgos, nei resursų, nei autoriteto. Tai ten demografija tragiška ten. Taip, bet tai yra priežastis, dėl ko jie nori kariauti. Nu, papildomi milijonai iš ukrainiečių, papildomi milijonai iš Baltijos šalių, papildomi milijonai iš Baltarusijos. Jie iš tikrųjų, sakau, mes labai daug kalbam apie juos. O iš tikrųjų, visa esmė yra, ką mes, jeigu vakarų civilizacija būtų nuo pat pradžių, kaip bus į atlapus šitam, būtų nebuvę gal net kito karo. Jeigu Ukraina būtų gavusi visus ginklus, kurios gavo palaipsniui, lietai, neprovokuojant, ten bijant Putinui supykdyti, iškart, jeigu būtų gavusi karo išvakarėse, nebūtų karo. Jeigu vakarų laivai nebūtų pasitraukę iš Juodosios jūros, nebūtų karo. Jeigu vakarų laivai, nu, tasme, reikėjo tik principingumo, tasme. Čia yra, tasme, bet mes pradėjom nuo to susisiekiančio indo. Tasme, taip yra Putinas, taip yra agresyvus žaidėjas, kurių visą laiką pasitaiko, bet jis yra agresyvus dėl to, kad pasaulis aplinkui yra silpnas. Ir tas silpnumas yra karo priežastis ne mažesnė negu tas jo agresyvumas. Kas su Amerika darosi tavo manim? Tai o su Amerika, žinai,
man atrodo... Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.